Čia žinių radijas. Dienos klausimas. Sveiki, prie mikrofono Aurimas Perednis, čia dienos klausimas. Po 14 valandos kalbėsim apie gyvates, apie gyvačių įkandimus. Čia kažkaip bent jau spaudoj vis dažniau skaitant apie tai, kaip kažkam įkando gyvatė, pasirodo, kad tai yra... Na, kas man ypatingai įdomu, kad labai dažnu sykiu žmonėm, kuriem įkanda gyvatės, to patys ir nepastebi ir nežino, galvoja, kad čia šaka kokia prabraukė. Ir, na, ir kalbėsime, žodžiu, čia neišduosiu jums visų paslapčių, žmonės su gyvatėm dalyvaus laidoje ir gydytojai toksikologai, pamėginsim išsiaiškinti, kamgi pavojingas gyvatės įkandimas, o kam ne. Na, politinė prasme irgi, na, nesinori taip sakyt, kad gyvatės pabudė, bet Seime taip pat šiandien veiksmas, neįlinė sesija, apie tai kalbėsime jau dabar. Generalinė prokurorė Nida Grunskienė kreipėsi parlamentą prašydama panaikinti Seimo nario Andriaus Vyšniausko teisinę neliečiamybę. Šis Seimo narys įtariamas sukčiavimo, jeigu taip vienu žodžiu, nebūdamas Marijampolės savivaldybės tarybos nariu, galimai suklastojo 19 dokumentų ir kaip savo nurodė kitų asmenų patirtas išlaidas, kad apgaulę gautų išmokas. Anot prokurorės, galimi nusikaltimai padaryti 2019-20 metų laikotarpį, apgaulė buvo į įgyta 2190 eurų 38 centai. Pats Vyšniauskas sako, kad ši istorija, šis skandalas jam yra kaip perkūnas iš giedro dangaus. Ir jis, na, nebuvo užkliuvęs ir Andriaus Tapino iniciatyvai skaidrinam, kuri tikrina tuos čekučius. Taip pat šiandien vėl paūmėjo batalijos dėl euro komisaro. Susitarimo nėra, prezidentas Nausėda sako, turgaus nebus. Seimo pirmininkė sako, kad klausimas tapęs pajokos objektu, ką čia nuspręs koalicijos taryba, taip pat šnektelsim. Seimo opozicija taip pat dar mėgina aiškintis Tėvynės sąjungos pirmininko Gabrieliaus Landsbergio vilos reikalus. Prieš karą Ukrainoje, prieš Rusijos agresijos pradžią Ukrainoje, Graikijoje buvo įsigytas nekilnojamas turtas. Ir, na, visa tai kelia čia papildomų opozicijai minčių ir klausimų. Apie visą tai kalbėsime su mūsų pašnekovais ir klausytojais, kaip visada, žinių radio programėlė atvira jūsų replikoms ir klausimams, o studijos telefonas yra 2431431. Mindaugas Lingė, konservatorius, Seimo narys, sveiki. Labą dieną. Agnė Širinskienė, Seimo narė, opozicija Nemuno aušra, jau turbūt taip galima jūs pristatyti. Sveiki. Labą dieną. Tai gal, ponė Lingė, kaip jums prokurorės pateikta informacija įtikino, neįtikino, vis dėlto, kaip konservatoriai mato šitą netikėtai kilusį Vyšniausko skandalą? Na, jau prokuratūra buvo išleidusi informacinį pranešimą tuo prieš matyti nepilnasis dvi savaitės, kol buvo sušaukta neįlinė sesija, jau tam tikrą dalį galėjome. Nu, dabar konkretikos daugiau, laikotarpiai, sumos ir veikos daugiau, aiškiau įvardytos. Daugiau konkretikos, tai matyt, kaip ir standartiškai Tėvynės sąjunga, ar tai būtų susiję su jos nariams keliamus klausimus, ar tai būtų bet kuriai kitai politiniai jėgai keliamus klausimus, na, požiūrės būdavo ir yra vienodas. Teisinė neliečiamybė turi būti naikinama, jeigu yra klausimai, juos turim atsakyti ir išspręsti tos institucijos, kurioms jų kompetencijos ribose yra priskirtos tokios funkcijos. Tai teisinėje valstybėje kito kelio nėra įrodinėti savo teisumą ar neteisumą, būtent tik tais tokiu teisiniu keliu. Tai, tai čia aiški pozicija, nors aišku, ten lyg ir būna su tais neliečiamybės klausimais finale slaptas balsavimas, patikslinkite, įklystų ir tada jau ten visokių siurprizų gali. Dėl neliečiamybės gali nutikti. Tai atviras balsavimas ir šiuo atveju dėl paskui jau procedūra, jeigu, na, įvyksta vedama prie apkaltos klausimų. Tai tada jau ten įsijungia. Apkaltos, supratau, teisinė neliečiamybė, čia žodžiu atviras klausimas, atviras balsavimas. Jos tikrai turi neprasilenkti ir tai matyt, tokiu būtų ir veikdavom ir anksčiau. Supratau. Tai pat Andrius Vyšniauskas, jisai
Tiesiog jeigu būtų kokia procedūra, na, numatyta, tokia mes turėtume ar statutinę, ar konstitucinę, kad, na, tiesiog užtektų Seimo nario pasiprašymo, kad, na, naikinkite ir be tos procedūros teisinės, aš sutinku, aš esu pasirengęs aiškintis ir gintis ir įrodinėti savo pozicijas, tai tokiu atveju, na, matyt, nėra tokios galimybės. Tai tenka praeiti šią procedūrą taip, kaip numato statutas ir mūsų įstatymai. Tai šią procedūrą yra realizuojama, bet matyt, tos daugiau konkretikos atsiras jau, kada bus galimybė pačiam Andriui Vyšniauskui susipažinti. Aš kaip suprantu, dar šiandien jis nėra susipažinęs, tokiam pavidale, na, tik tai tai, ką išgirdo iš tos daugiau prokurorės pareiškimo, bet su medžiaga nėra susipažinęs. Jis sako, kad tai jam netikėta ir jis, aišku, susipažinęs tada jau spręs, bet ponė Širinskienė, jūsų vertinimu, kas čia vyksta ir kaip jums visa ta fabula, kurią kaltinimų formą, įtarimų formą pateikė generalinė prokurorė? Na, žinote, konservatoriai visą laiką labai keldavo aukštus moralinius standartus. Ir aš tik priminsiu, kad valdančiosios koalicijos preambulėje yra labai aiškus sakinys, kad moraliniams klausimams, etiniams klausimams, politinė atsakomybė teiks lygiai tokią pat reikšmę kaip ir teisiniams klausimams. Dabar jau girdime, tiksliau sakant, negirdime jokio moralinio vertinimo iš kolegos Lingės, bet girdime aiškinimą, kad teisininkai ir teismai ir prokuratūra viską išsiaiškins. Tai tokie dvigubi standartai, aišku, jie atrodo labai apgailėtinai ir be abejo, kada tie standartai krenta veidu į purvą ir taiga pasirodo, kad aš kalbėsiu, jog esi vertybinė partija su didžiulė atsakomybė, o realiai tos atsakomybės nėra. Tai ir turime va tokius kapanojimus iš purvo, kaip Gabrieliaus Landsbergio bandymą pabėgti karo išvakarėse, kaip Andriaus Vyšniausko dabar elgesi, kaip turime ir skritus, kad ten sunkiai paaiškinamas akcijas, ar Monikos Navickienės vyro istorija. Tai tų istorijų išties priaugo šimtais tūkstančių jau greičiausiai, jeigu pasižiūrėtum per visą Lietuvą, dar aš nekalbu apie teisiamus merus ar merus su įtarimais, tai tikrai yra labai apmaudu, kad vieną dieną, kada matai kotletukus, o kitą priešo akise, o kitą dieną nematai, na, didelių rastų savosiose, tai, bet matys žmonės turės galimybės dar įvertinti visus tuos politinius niuansus. Na, aš taip leisiu savo pajokauti, žinot, kam čia liūdėti, jums tai džiaugtis reikia tokiom partijom, kurios čia įgys daug kozirių rinkiminiai kampanijai. Aš džiaugsmo iš to visiškai neturiu, nes žmonės labai dažnai primityviai supranta tą visą politinį procesą ir sako, va, jeigu ten kažkas vogė, jeigu kažkoks Vyšniauskas ne galimai klastojo dokumentus, tai jūs visi esate vienodi. Ir tokios istorijos jos kenkia visai politiniai sistemai. Jos negerina Lietuvos, nedidina žmonių pasitikėjimo. Ne, tai be abejo, tai užtenka skaidrumo žmonėms, nedidina. Užtenka žmonėms vien pamatyti, kad Gabrielius Landsbergis karo išvakarėse kritiniu momentu rezervuojasi būstą, ne užsienyje, sumoka avansą, tai žmonėms yra ženklas, jog matytas Gabrielius Landsbergis planavo iš Lietuvos pabėgti. Tai kaip tokios istorijos gali didinti žmonių pasitikėjimą ir tą pačią valstybę ar tais pačiais politikais. Aišku, kad tos istorijos jos tikrai kenkia ir kenkia ne tik Gabrieliui Landsbergiui, bet kenkia visai politiniai sistemai, nes dėja, bet tikrai kartais mūsų būna taip, kad žmonės numoja ranką, nusivilia ir sako, kad jūs esate visi vienodi. Gerai, dėl to moralinio vertinimo, ponė Lingė, sutinkat, kad teisiškai vat, lyg ir vertinat, bet partijai trūksta to moralinio vertinimo? Absoliučiai nesutinku, nes ponia Širinskienė yra pasižymėjusi kaip puikiai manipuliacijų mėgėja ir jų valdytoja, tai šiuo atveju mes matome žongliravimą tomis manipuliacijomis. Na, nutylimą ir matyt nenorima pastebėti, kad ir pat Andrius Vyšniauskas atsistatydino iš visų Seimo pozicijų, net irgi nesidangstant teisėsaugos kažkokiu dar neįrodytų ar teismo sprendimo nebuvimu. Tai vienas politinis žingsnis buvo prisimti ir visas pozicijas atleisti. Nu, bet vien mandatė palikta Vyšniauskui Marijampolė. Tas momentas, taip, yra ir jau partijos įvertinimas. Mes turime ir skirtingus panašiais atvejais besielgiančias politinės jėgas, na, iš daugiamandatės sąrašo,
išimtas ir Andrius nekandidatuos kituose rinkimuose, kad nebūtų tokių, na, dėl to, kad jo ten aukšta pozicija arba kad kitus geriau kandidatus reitingavo ir jam pavyko tokiu būdu patekti į Seimą. Tai yra tokios galimybės per sąrašą patekti nebėra, yra tik tais palikta įrodinėti vietos žmonėms ten, kur ir vyko ta pati istorija, kuri nėra matomai tiesiogiai susijusi vien su vienu tarybos nariu, o tai yra sisteminis klausimas ir dėl visos tarybos narių tebe vykstantis yra kai kur jau prasidėję ir iki teismų nukeliavę, tai dar tiesiog... Supratau, tai jūs nesutinkat, kad stokoja partija moralinio vertinimo. Dabar dėl tos Gabrieliaus Landsbergio vilos, kur čia kelis kartus Agnė Širinskė nekartoja, kad... Manipuliacija rinkimams matyt patogu pasirinkti kažkokius tai tokius sutampančius ar tai faktinės kažkokias aplinkybės, bet na, jūs man parodykite, kaip per keletą dienų galima įsigyti ir susirasti bent jau žmonės, kurie įsigyja ir ieško nekilnojamo turto, kaip galima turėti tokius sprendinius, kuriuos ir tai prezimuojant, kad Gabrielius Landsbergis jau žinojo visą eigą, kaip čia kas vystysis, ką Rusija ir Putinas planuoja, na tai yra spekuliatyvų absoliučiai priešrinkiminių metų naudojamas sąvokas. Mano žiniomis Gabrieliaus Landsbergio šeima COVID-o metu pradėjo žiūrėtis, kur būtų galima įsigyti atostogoms skirtą būstą. Na, o rimčiau tuo klausimu pradėta užsiimti domėtis jau per nekilnojamo turto agentus 21 metais. Tai yra iki 22 metų, na, turbūt mes jau galbūt ir kokius metus skaičiuotų. O dėl ir tai sutapo atsitiktinai, sakykim, karas ir to sandorio pabaiga, ar kaip ten? Taip pat Gabrielius Landsbergis, jeigu turės galimybę, ir manau, kad tikrai pats visas galimybės puikiai tai paaiškins, aplinkybės visas paaiškins, bet dėl to, kad Lietuvoj veikiantis sėkmingai verslininkai, kaip, na, pavyzdžiui, Gabrieliaus Landsbergio žmona, žinoma, yra kaip sėkminga verslininkė ir nemažai jų dalis, na, įsigyja, investuoja į nekilnojamą turtą, įsigyja atostogų būstus užsienyje ir, na, turbūt tai per daug nestebina žmonių, kad tokie sprendimai yra priimami. O bandymas susiekti, kad Gabrielius Landsbergis kažkaip ruošiasi bėgti iš Lietuvos, na, tai yra tik tais absoliuti rinkiminė spekuliacija. Gabrieliaus Landsbergio šeima istoriškai yra pasižyminti, tikrai nuosekliai besilaikanti ir galinti gynybai, netgi kokias mes diskusijas turėjome, kada na, reikėjo stiprinti, kaip priimti sprendimus politinius, ar verta gynybai mums skirti didesnį dėmesį. Ir būtent nuo tos drąsesnės užimtos pozicijos, manau, mes turime šiandieną nemažai jau vieną priklusuotų sprendimų, kurie didina mūsų saugumą. Svarbu pažymėti, kad toj šeimoje yra šiuo metu bent du sūnus, kurie yra kariuomenės savanoriai. Tai reiškia, kad jie tokiomis aplinkybėmis būtų paimti ir dalyvautų šaukiami ir visos procedūros, kad tai būtų ginti šalies. Ir dabar taip spekuliuoti, kad kažkokios datos, kurios, na, ten yra galbūt arti kažkur kažkas kažko sutapo ir daryti tokias išvadas, na, tai žino, tai turbūt tokios pačios moralės, kur bando kitiems prikišti, tai turbūt tokiam spekuliacijomis ir užsiminėjama. Tai iš tikrųjų, tai būna jų pačių atsakomybės reikalas. Ponia Širinskienė. Tai žinot, tas konservatorius visą laiką yra tik tai vieni grini sutapimai ir Bartaševičių Čilėje ištiko kažkoks apreiškimas, kad Seimo nario mandatą reikia susakyti, kaip mums tvirtina, tikrai jokių būdų nesusiję su kitais miniais tyrimais ir paskui pareikštais įtarimais ir dabar matome tuos sutapimus, nors jeigu kalbėtumėm apie 21-ųjų pabaigą, tai jau gana viešai buvo rašoma, kad Rusija telkia kariuomenę prie Ukrainos sienos. Bet Mindaugas sako, prieš pandemiją jau, pandemijos metu, atsiprašau, buvo pradėta domėtis, kur... Neturėtų kas slėpti, greičiausiai tą būstą jisai būtų senai įvardijęs, o mes matome dabar nuo paskutinių deklaracijų pateikimą ištisinę virtinę bandymų Gabrieliaus išsisukti iš paaiškinimo, kur yra tas būstas, kada jisai įsigytas ir kaip. Nu, kol žurnalistai neatkapsta, to Landsbergis niekaip nepripažino. Ir iki šiandien dar nepaaiškina. Dabar grįžtant prie Vyšniausko... Man dar įdomus toks klausimas, aišku, jisai nežinau, kiek galima jį atsakyti, kodėl dabar šitie klausimai taip užaštrėjo ir išlindo, kodėl būtent dabar rinkiminiam visam tam eurokomisariniam kontekste. Matyt, tiesiog dabar buvo surasta, nes aš kaip suprantu, iš žiniasklaidos pranešimų, tai dar buvo ir nekilnojamo turto agentūra pasirinkta tokia, kurios
sandorių daromų yra labai sunku atsekti. Bent jau taip Lietuvos rytas prarašė. Tai, na, šiuo atveju, jeigu tu slėpi, Lietuvoje nepaaiškini, jeigu tu dar pasirengi agentūrą, kuri vėlgi naudoja metodus, kad tą sandorį nuslėpti, tai apie ką mes kalbame? Jūsų nuomonė galima buvo iš pat pradžių viską paaiškinti ir nuimtą temą. Jeigu tu neturi ką slėpti, pasakai, kad aš turiu būstą kažkur Graikijoje, nusipirkau vasario mėnesį ir greičiausiai niekas nebūtų ten važiavęs fotografuoti ir niekas būtų nesidomėję, būtų visi taškai ant jų sudėti. Dabar, kai kažkodėl yra nesakoma, nu, tai natūralu, kad atsiranda tada labai daug klausimų. Antra vertus, jeigu mes grįžtumėm prie to paties Vyšniausko, kur čia vėlgi vargšės vos ne kaip auka buvo parodyta, kaip jisai skaidriai elgėsi, jisai neteko vieno komiteto, yra paskirtas į kitą, tai palaukit, na, žmogų, kuris yra dabar galimai manoma, kad galėjo pasisavinti klastodamas dokumentus apie 2000 eurų, siunčiame iš teisės komiteto į ekonomikos komitetą, kuris svarsto kartais investicijų klausimus, prižiūri ekonomikos, tai ne galų gale ministerijas ekonominės, kurios yra kelių milijonų ar dešimčių milijonų vertės. Tai mes iš Lapės atimame kaulą ir dabar patupdame į vištydę, kad jisai toliau veikla kažkokia įtartinate testų. Tai komiteto pasirinkimas iš tikrųjų tai labai keistas atrodo ir tai yra vienas iš prestižiškiausių Seimo komitetų, kur tikrai daug Seimo narių nori patekti. Tai čia aš tai suprantu, tai iš tikrai kaip paaukštinimą pono Vyšniausko, bet tikrai jokių būdų, ne kaip kažkokį pažeminimą, bausmę ar nuobaudą jam pasitraukiant iš teisės ir teisėtvarkos komiteto. Jisai pateko į visų Seimo narių norimą komitetą, jisai dabar prieis prie didesnių lėšų ir didesnių sprendimų, negu kad kyla klausimai jo čekučiuose. Kągi, dėkui jums abiems. Ačiū, kad buvo taip energingai pradėjo. Net man nebuvo kada čia įkišt per daug savo trigrašį. Agnė Širinskienė ir Mindaugas Lingė, konservatorius ir opozicionierė. O mes čia tęsim laidą ir tęsim dabar jau su Eugenijum Gentvilu netrukus. Priminsiu, kalbam apie neįlinę sesiją, apie tas aistras. Natūralu, kad jas čia kaitina ir artėjantis rinkimai po 2 mėnesių Seimo rinkimai. Ir na, matom, kad tų temų, tų dirgiklių arba trigerių randasi labai daug ir vilos, ir teisinės neliečiamybės ir visokį kitį klausimą. Eugenijus Gentvilas su mumis, sveiki gyvi. Sveiki. Oi, ką tik tai Agnė Širinskienė ir Mindaugą Lingę pakalbinom ir čia kažkaip dėl Gabrieliaus Landsbergio šeimos vilos užvirė, užkaito diskusiją. Jums čia problema ar ne problema atrodo? Nematau jokios juridinės problemos, matau visokių komunikacinių problemų. Yra praeitie garsi viena konservatorių politikė reiškia pasipiktinimą, kad lietuviai važiuoja į parduotuves Lenkijoje ir leidžia ten savo pinigus. Nu, man regis vasario 16, tuomet ar kažkokia kovo 11 gal proga, ten buvo tas pasisakymas, kad maždaug kaip čia tokia diena važiuoja į Lenkiją apsipirkti, jeigu aš tiksliai pamenu. Bet buvo kalba ir apie tai, kad gražulį štai nuomuoja Lexus iš Latvijos, taip sakant, palieka pinigus nepatriotiškai užsienyje. Dabargi Andrius Kubilius sako, nu, tai labai gerai, kad lietuviai perka. Aš beje irgi sutinku, kad labai gerai, bet konservatorių komunikacija. Bet išveža pinigus iš Lietuvos, maždaug kapitalas išvažiuoja. Esame pasaulio nariai ir viskas čia yra tvarkoj. Kita komunikacinė problema, kad per 2,5 metų Gabrielius Landsbergis nerado galimybės pasakyti 5 sakinius. Įsigijome nečių kilnojimojo turto Graikijoje ir viskas. Nu, deklaruota lyg ir buvo. Tai deklaruota. Reikėjo dar paaiškinti detaliau. Žiūrėkit, jis buvo klausinėjamas apie tai. Buvo galima pasakyti, taip, mes įsigijome turto Graikijoje ir viskas. Nebūtų jokia informacinė bomba, kuri dabar buvo susprogdinta štai šitoje komunikacinėje juodojoje skylėje. Nu, tiesiog politikas neatidirba iki galo, nėra atviras iki galo su rinkėjais, net atsakydamas į klausimus Seimo narių, opozicijos, šiuo atveju Verygos, nepasinaudojo progą, tai tada žiniasklaida pasinaudojo progą ir jis padaro savo darbą. Juridinių problemų čia nėra, o komunikacinės problemos atveda štai prie to, kas įvyko dabar. Sunkiausių momentų prieš artėjančius Seimo rinkimus, artėjant eurokomisaro skyrimo procedūrai, apie politiką paskleidžiama šita informacija, kuri, na, tikrai komunikacinių požiūrių, politinių požiūrių yra skausminga.
Tai, žodžiu, pats Mina ir buvo palikęs, galėjo anksčiau susprogdinti. Dabar dėl Andriaus Vyšniausko, jūsų pozicija, kas čia įvyko, vis dėlto irgi toks jau priešrinkiminis ciklas ir klausimų daug. Čia yra bendras kontekstas, kaip aš sakau. Visos informacijos apie konservatorius yra surinktos seniai, o sprogdinamos minos, paimant nuo lentynos ir sunkiausių momentų, skausmingiausių momentų, išviešinant tuos dalykus. Žiūrėk, tai kas čia vakar, tie, kur degtuką uždega? Vakar apie Seimo narį Skritulską bei Palangos merą šitą Šarūną Vaitkų, tai irgi ne šią savaitę ta informacija sužinota. Manau, a kaip jums atrodo tas apžvalgos rato ir akcijų klausimas vis dėlto? Vėlgi, deklaravimo klausimas arba viešumo, atvirumo klausimas būtų užbaigęs visus tuos. O dabar konservatoriai... Bet šiaip normalu, kad mero žmona turi akcijų kažkokiose ratose, kurie ten pusės, kaip suprantu, valstybės. Nėra, nei žemė nėra valstybės, nei kas. Vėlgi, juridinė prasme, jokių ten problemų atrodo nėra, o štai kaip galima padaryti, kad kažkas rašo, kažkas šneka, jūsų radijas kalbina, klausinėja, tai sakant, multiplikuoja šitas neigiamas žinias. Tai, na, politikam čia yra daug pamokų. Jeigu turi kažkokį nedeklaruotą dalyką, jis išlys anksčiau ar vėliau. Jeigu turi skeletą spintoje ir pats jo nepaviešini, tai kažkas pasirūpins paviešinti. Ne prieš šituos rinkimus, prieš kitus, bet ištrauks būtinai skausmingiausių momentų. Kas bus su eurokomisaru? Vėl kaista galvos dėl jo ir čia jau moterų visai Leušinė Armonaitė siūlo. Ką jūs čia matote? Čia yra erzinimas. Nu, lygiai tas pats, kas aš paimčiau ir surašyčiau 10 vyrų, kuriuos siūlau į eurokomisarus ir jūs ką rimtai svarstytumėte. Aišku, kad nerimtai. Tai yra konservatorių trolinimas. Mes valdančiojoje daugumoje esame pasakę, na, konservatorių pirma ranka, taip sakant, siūlyti eurokomisarą. Mes nesame aptarę tų dalykų koalicijos sutartyje, tai konservatoriam, kurie ir vadovauja vyriausybei, taip ir davė nesuprasti, kad jie turėtų siūlyti. Kodėl jie nesiūlo, jūs klausinėkite jų. Aš matau tik tai tiek, kad valstybei čia jau tampa tikrai kenksmingų šitas procesas. Nu, jie tikisi, kad Landsbergis praeis. Tai tegul tikisi jų, aš manau, kad jis nepraeis. Tai ir jie turbūt, jeigu žinotų, kad Landsbergis praeis, jau jie būtų pasiūlę. O dabar bus taip, kad buvo galima iki šiol siūlyti žmogų, patvirtinti ir surasti jam tinkamą portfelį. Dabar, kai bus pasiūlytas pavėluotai žmogus, tai jau portfelių bus labai nedaug likusių. Taip sakant, europinės gyvensenos propagavimo portfelis irgi yra toks. Tai bus turbūt džiaugiamas, kad tokį gavo. Tai, bet, na, nu, iš pradžių buvo siekiama gynybos, dabar lyg ir į plėtrą žiūrima. Nežinia, kaip sakot, kas liks finale prie stalo. Tai negi viena Lietuva žiūri į tuos portfelius, kurie jau įvardino žmonių pavardes, pagal atitinkamas kompetencijas, aš manau, ten jau ir vyksta kalbos su von der Leyen biuru. Von der Leyen pati atostogauja, bet aš manau, kad yra žmonės, su kuriais vyksta pokalbiai. Tai Lietuva neturi apie ką kalbėti, nes nepasako pavardės. Negali būti taip, kad pasakys, gerai, duodame jum gynybos portfelį arba plėtros portfelį, o jūs eikite dabar ieškoti žmogaus. Na, turi būti viskas kartu. Tai kai nėra žmogaus, nėra pavardės, o portfelius kiti išsigraipsto, tai Lietuva liks su ilga nosimi. Tai tas manęs tikrai netenkina nei kaip politiko, nei kaip Lietuvos piliečio, nei kaip koalicijos partnerio. Liberalų sąjūdžio frakcijos vadovas Seime Eugenijus Gentvilas. Ačiū jam, o mes po žinių grįžę pratęsim laidą. Dienos klausimas. Tęsiam laidą ir apie kągi daugiau neįlinę Seimo sesiją, tęsiam apie ją, politinės aktualijos, tiek Andriaus Vyšniausko teisinės neliečiamybės klausimas. Generalinė prokurorė paprašė šiandien panaikinti šio Seimo nario teisinę neliečiamybę dėl to, kad suklastojo 19 dokumentų, taip pat tęsės batalijos dėl eurokomisaro Gabrieliaus Landsbergio vilos Graikijoje. Opozicija turi klausimų ir rinks parašus, kad Landsbergis ateitų į posėdį atsakyti juos. Na, žodžiu, rinkimai kaitina visų smegenis. Kęstutis Gečas, Inc. Agency partneris, komunikacijos ekspertas. Sveiki, Kęstuti. Labą dieną. Ir Saulius Spurga. Saulius yra Mykolo Riomerio universiteto politologas. Sveiki.
Labadiena. Sauliau, kas vyksta jūsų akimis? Jeigu galit ir vaizdą įsijungti, nes garsą puikiai turim, bet vaizdo dar jūsų neturim, jeigu pavyktų kamerą aktyvuot. Kas, Sauliau, jūsų galva čia dabar mūsų lietuvėliai darosi su visais klausimais, kuriuos čia Eugenijus Gentvilas sakė, maždaug griaučiai spintoj buvo palikti ir dabar prieš rinkimus tas minas sprogdina oponentai. Ar tikrai taip? Taip, iš tikrųjų, nieko nuostabaus, iš vienos pusės prieš rinkimus mes dažnai matome tokią situaciją, čia kitaip ir negali būt. Šiuo metu tie skandalai, jie vieni didesni, kiti mažesni, bet tarsi neišeina iš tokių įprastų ribų, bet vis dėlto, jeigu žvelgčiau plačiau, tai aš matau tokį didesnį susidėliojantį vaizdą ir labai neramiu ženklus. Aha, koks tas vaizdas jūsų akimis? Nes partijos jos akivaizdžiai praranda pagreitį, jos neturi idėjų ir politika akivaizdžiai pakeičia politikavimu. Oficialiai. Ką tai reiškia politikavimu? Likus dviem mėnesiams iki rinkimų, trys tradicinės reitingų lyderės, konservatoriai, socialdemokratai, valstiečiai net neturi paskelbę rinkimų programų ir iš vis jokių partijų programų nėra svetainėse. Ir vyksta apsistumdymai, keisti apsižodžiavimai. Tuo tarpu Nemuno Aušra jau oficialiai, arba kitaip sakant, pagal paskelbtas apklausas, tikrai lipa ant kulnų ir pasiekė aukštumas lyginant su kitomis partijomis reitinguose. Taip pat dar paaiškės, kokie taikos koalicijos reitingai, paaiškės, kokie Vaitkaus koalicijos reitingai, paaiškės Tautos ir Teisingumo sąrašo, kurį žada vesti Gražulis arba Orlauskas reitingai. Ir aš nežinau dabar, kurios čia partijos randa geresnį kelią į rinkėjų širdis. Ir man iš tikrųjų, matant šitą situaciją, tą tradicinių partijų visišką įklimpimą ir tą vis dėlto, kokia jinai bebūtų energija, kuris sklinda iš kitos pusės, man iš tikrųjų kyla labai įdomių klausimų. Čia šiaip svarbus dalykai, vat, apmastant tas visas tendencijas, kas tu tik geršai, jūsų, kaip čia viskas galvoja, dėliojasi, kad visi tie skandalai, visi tie griaučių traukimai iš skeletų traukimai iš spintos, jie tiesia raudoną kilimą, nu taip paprastai sakykime, Nemuno Aušrai į valdžią. Iš dalies taip, galiu tik tai pritarti Sauliaus mintim, bet iš komunikacijos pusės, iš komunikacinių technologijų pusės yra ta vakumo klausimas. Tai yra apie kažką, tai vis tiek žmonės kalbės. Tai jeigu vadinkim taip tradicinės didžiosios partijos ar senosios partijos, kaip jas pavadinsim, jeigu jos nekalba arba neturi idėjų, kurias verta aptarti prieš rinkimus, idėjų, kurias siūlytų rinkėjams palaikyti balsuojant už jų autorius tas partijas, žinot, tada gaunasi, kad aptarinėja vienas kitą ir čia visada laimės populistai, visada laimės tie žmonės, kurie bet kokią kainą nori teiti valdžią. Na, buvo, man atrodo, Eugenijaus mintis, kad nebuvo padaryti namų darbai ir dėl vilos galima daug anksčiau buvo nukenksminti šitą klausimą. Jeigu čekių klausimų irgi yra uodegų, tai galima buvo nekilti tas pozicijas aukštas, sakykim, kur na, suvaldytas galimas krizes, to lyg ir nebuvo padaryta. Kodėl? Žinot, yra dažniausiai dvi priežastys, kodėl skeletai arba kažkokios istorijos, kurios gali tapti krizėmis, yra iš anksto nekomunikuojamas. Pirmas toks klasikinė situacija, kad netrodo, kad taip svarbu. Tai reiškia, nėra kritinio mąstymo partijose, politikų tarpe, kad būtų žmogus ar žmonės, kurie sakytų, ne, vis dėlto čia bent jau reikia apsvarstyti, ar verta komunikuoti. Tai yra kritinio mąstymo trūkumas, o antras tas toks tikėjimas, naivus tikėjimas ir iliuzija, kad kažkaip čia praslysiu. Tai galbūt niekam neįdomu pirmas, o antras, ai, gal nieks nesužinos. Tai abiem atvejais dažniausiai būna priešingai.
ir labai retai istorijos, kurios neišlenda, ypač žmonių, kurie yra, vadinkit taip, ant scenos ir su jungtais prožektoriais. Tai aš kalbu apie viešus žmonės, apie labai viešus žmonės, ar tai būtų politikai, ypač ministrai, kurie turi tokią garsią politikoje pavardę kaip Landsbergis, nu taip nebūna. Užtat žymiai geriau būtų kritiškai pasvarstyti ir apie tai kalbėti iš kart, užbėgti už akių ir nesukurti kažkokios tai sąmokslo teorijos, pagrindo sąmokslo teorijos, kad kažkas slapta kažkur, tai čia uždirba milijonus, išveža į Graikiją ir investuoja nekilnojimo turtą. Ir ruošiasi pabėgti. Nu, žodžiu, visa ta konspirologinė dirva yra puiki ir keista būtų, jeigu opozicija šitos kortos nebūtų pasikinkiusi ir to nenumatyti, sakykime, kaip galimos rimtos rizikos, čia jau matyti irgi yra neapžiūrėjimas. Sauliaus Purga, kaip jums atrodo, kaip visa ta vilos istorija jums rezonuoja? Problema, ne problema jūsų galva, iš kokias jį gali turėti politinės pasekmes? Pirmiausiai konservatoriams. Na, čia sunku ką kalbėti, jeigu faktai tie tikri, tai matyt teisinių pažeidimų tame nėra, galbūt tokia moralinė atsakomybė ir čia iš tikrųjų viešųjų ryšių tam tikras klausimas ir puikus eilinis vėzdas į rankas opozicijai mušti. Bet aišku, čia reikėtų paaiškinimo. Lietuva ne Šiaurės Korėja, turtinga verslininkė gali pirkti nuosavybę ir kitus daiktus, bet štai praėjo kelias dienų. Laikas to net ne dienų turbūt šito sandorio laikas yra daug ilgesnis, bet to paaiškinimo. Bet man kur kas įdomesnis yra Vyšniausko atvejis, tai čia aš vertinčiau ne komunikacijos krizę, o tiesiog elgesio ir moralinė, ir tos etinės moralinės kartelės krizė, iki ko mes nuėjome, nusiritome. Matijošaitis auklėja konservatorius ir jo paskelbta apžvalga, analizė ir negali jai prieštarauti. Viską jisai teisingai dėsto, kad konservatoriai tikrai elgėsi neprincipingai, nors pažadai buvo kiti, lygiai taip pat elgėsi socialdemokratai, žaidžia, gudrauja su paskutiniu numeriu. Tai iš tikrųjų tos tradicinės partijos, jos pačios savo išmuša iš pokojų. Nu, va, pakalbėsim dėl to, ir aš tik noriu pasakyti, kad čia jokia komanda. Tuoj pratesim Robertai, įterpkim, laukia klausytojas mūsų. Sveiki, Robertai. Sveiki, sveiki. Kokios jums čia dilemos ir klausimai dabar kyla iš tų visų aktualijų? Žinot, konservatoriai kurį laiką jau jautėsi kaip ir ne viena iš dviejų pagrindinių partijų, praktiškai pagrindinė kaip po partija, nes atsidėmai vis tik tai stipriai prigesę buvo ir labai ilgą laiką, tai matomai ten tie skeletai nelabai ten jiem ir rūpėjo, jo labiau, kad tai nėra kosai partijos ten narys numeris 40, tai bet kokiu atveju pirmo numeriais. Ir jeigu vis tik tai norės balotiruotis, tai tikrai praeis, nesvarbu, kiek ten prisipirko legaliai, nelegaliai, vieniem atrodys taip, kitiem taip. O tai manyčiau toks, nu, tam tikrą prasme perdėtas pasitikėjimas, kaip Šimonytė sakė, jeigu nepatiks, po 4 metų išsirinkit kitus. Tai vat konservatorių partijos, man atrodo, kad visa ta ideologija ir požiūrį rinkėja šitas pasakymas iš ponios Šimonytės ir atspindi. Nes toks, nu, sakykime, tiesiog neprasme spjūvis į rinkėją, nu, bet rinkėjas pamirš, vėl kažką pažadės, kažkokių lengvatų gaus, gal pensiją padidins prieš rinkimus ir vėl viskas tvarkoja, nes elektoratas stabiliai tas pats, aišku, dalis jo garbaus amžiaus ir išmiršta, bet vis tik tai yra stabiliai ateinantis ir jie tikrai tą savo bazę, manau, išlaikys, sako, savo elektoratui tai pasekmių neturės. Gerai, dėkui jums. Vis dėlto, Kęstuti Gečai, va čia įdomus klausimas klausytojui, kaip čia rezonuos per pirmiausiai savo bazinį tą elektoratą ir čia, žinot, man visą laiką tokia kontroversiška mintis. Žiūri Trumpą, kuo daugiau jį pliekia, kuo daugiau jį kritikuoja, tuo jo
reitingas aukštesnis. Ar neatsitinka taip, kad, žinot, tai gana stipriai mobilizuoja ir savo elektoratą tos temos? Pagal komentarus labai aiškiai matosi. Žodžiu, žmonės poliarizuojasi į stovyklas, čia, žinot, muša savo, reikia gint, kiti kaip tik mobilizuoja turbūt ir priešingą stovyklą, bet, na, turbūt galima taip galvot, kad tai nėra nenaudinga konservatoriams, ar tai yra kvaila mintis? Nu, matot, Amerika yra specifinė iš tikrųjų šalis, todėl kad jin turi dvi partijas ir labai daug dešimtmečių turi dvi partijos ir tai natūraliai nu, nėra trečio, ketvirto ar kažkokio tai kelio. Tai žinoma, bet kad... mušama myli, čia tas fenomenas gal bendražmogiškas toks, pažiūrėkit, kokį, ar mane ten pradeda kritikuoti, kiek žinučių sulauki, koks tu geras ir gražus, kai tave pradeda kritikuoti. Taip, jeigu tu gali iš tikrųjų būti auka, ta prasme, ar tu turi tam iš tikrųjų tų, vadinkim, tai parametrų ar priežasčių būti. Nes iš tikrųjų, kalbant apie tą patį namą, įsigijimą, nu, iš tikrųjų paradoksas, mes gyvenam 40-metį laisvoj šaly ir būti turtingu nėra nuodėmė, bet vis dėlto tas iš senų laikų ateinantis ir ne tik, dažnai sako, kad tai yra komunistinis palikimas, sovietinis palikimas. Šiaip bendražmogiškai žmonės siekia vadinamo socialinio teisingumo. Ir jeigu jis neturi, nėra toks turtingas, automatiškai kažkur giliai yra dirva idėjai, kad turbūt kitas tai vagia, kitas tai kažkaip neteisėtai gauna ir panašiai. Ir tai yra kita problema, baimė pasakyt, kad tu turtingas, baimė pasakyt, kad tu turi vilą, nes nu, visuomenė gali kažkaip tave nulinčiuot, nesuprast. Ir iš tikrųjų, ką konservatoriai turi ir jie neišsprendžia jau kuris laikas, jie labai, kaip čia pasakyt, lengvai stumiami į elito pusę. Reiškia, jie oponentai labai dažnai pasižiūrėkit, socialdemokratų partijos atžvilgiu taip lengvai neįvyksta galimybė sakyti, nu tai čia elitas, o čia pamiršo paprastus žmonės. Ir va, kurs klausytojas skambino, jisai labai aiškiai indikavo, kad konservatorius galima rodyti kaip elitas. Jis ir turtingi, ir Šimonytė, ir panašiai. Tai partija neturėtų taip elgtis ir tai yra... tokia ilga sena, iš tikrųjų tokia, nu, kaip čia problema konservatų partijoje, kad ją labai lengvai stumtelti link elito. Galbūt tai yra iš ir paties Landsbergio asmenybės atėjus, gal iš kažkur, tai yra tokio kalbėjimo, kad iš tikrųjų yra, jūs ne viską gal čia suprantat, mes geriau žinom. Gerai, kaip rinkėjas sureaguos Marijampolė? Išrinks Vyšniauską, išrinks Jonavoj Sinkevičių. Kaip jums atrodo, vat, kaip gali sureaguoti žmonės į visus tuos skandalus? Juos tai veikia, jiems tai jau nusibodė, jau kiek čia galima, tas pats per tą patį, žinot, atskambina ir rašo žmonės. Tai gal iš tikrųjų mes jau atbukė nuo tų visokių temų skaidrumo, moralės, korupcijos? Aš manau, kad čia iš tikrųjų ilgalaikės klausimas, todėl, kad jūs pasižiūrėkit, kaip apie kai kuriuos merus kalba. Buvusius ypač vagia, bet ir miestui duoda. Žinot, klasikinis pasakymas. Taigi čia toks nu, neteisingas. Tai jeigu vagia, jis neturi vokti. Bet mes lyg ir pateisinam. Vėlgi, istoriškai manoma, kad tai atėjo iš sovietų laikų, kada vokti iš valstybės buvo galima, svarbu, iš kito žmogaus nevokti. Bet iš tikrųjų, Lietuvos visuomenė dar nėra iki galo išsigydžiusi. Galiausiai, greičiausiai iki pat nulio ir neišsigydys, visuomenės pakankamai yra įvairios ir įvairių žmonių argumentacijų. Ir aš manau, kad negalima dėti lygybės ženklo, kad jeigu vat yra šitas čekiukų skandalas, tai tikrai jo neišbalsuos. Yra daugybė kitų argumentų, kodėl balsuoja ir kur dar yra problema, tai yra alternatyvos klausimus. Bet kodėl konservatoriai surenka tą patį elektoratą? Todėl, kad nėra kas iš jo tą elektoratą paimti. Tai aš turiu menį tą, vadinkim taip, konservatyvesnė, galbūt vyresnė visuomenės dalė, galbūt labiau, reiškiasi, prisibijančia Rusijos agresijos ar panašiai. Tai šitai daliai visuomenės nėra partijos, kuri galėtų būti kaip alternatyva. Laisvės partija yra per daug progresyvi, liberalų sąjūdis arba liberaliosios partijos yra gana progresyvios arba turi dar
seną istorinį šleifą su Masiulio ir tą dėžutę istoriją. Tai ir viskas. Ir mes turime šitą situaciją, kad pasirinkimas nėra didelis. Yra arba kairiosios jėgos, arba populistinės jėgos, arba lieko konservatoriai. Mhm, tai partija iš esmės dėl to nukraujuoti neturėtų jūsų nuomonę. Ji negaus taip vadinamo viduriuko. Tai yra tie, kurie turi ir kurie vis pasvarsto, bet tie, kurie istoriškai nuolat balsuoja už dešiniuosius ir ypač už konservatorius, jie neturi alternatyvos. Jie turi taip alternatyvą, neateiti visai rinkimus. Nepamenu, kas daktarė Spurga čia pas mūsų laidoj kalbėjo, ar ne jūsų kolega Lauras Bielinis, kad rinkimuose mes daug prarasim, nes pagrindinės temos bus vilos, čekučiai ir ne tai, kaip Lietuva geriau pagerinti Lietuvos gyvenimą ir pagerinti vystymąsi Lietuvos. Kaip jums atrodo, vis dėlto yra tokia rizika, yra toksai pavojus, kad rinkimuose mes tik apie vilas ir bekalbėsim? Tai iš tikrųjų tai tiesa, aš jau tai ir minėjau, kad jeigu net nėra programų, nėra iškeliama idėjų, ir čia net norėčiau sieti su jūsų klausimu ir pavyzdžiu apie Trumpą, tai jisai iš tikrųjų tampa auka, kai yra puolamas, bet jis suvokiamas dar ir kaip kovotojas, tai jis už kažką kovoja ir nukenčia, tiesa savo kovoje yra puolamas. Tai mano klausimas yra, už ką kovoja mūsų tradicinės partijos, konservatoriai, kokias idėjas jie gina, kad žmonės jaustų jiems simpatiją, kad jie už vakarietiškas vertybės, jeigu taip dviem žodžiais, kad jų būtų daugiau Lietuvoje, kaip suprantu. Taip, bet jau taip deklaruojama. Bet jos nėra suformuluojamos, kas tai yra paprastam žmogui, tai kažkoks biurokratizmas, kažkoks, čia matot, jau kažkada tai buvo, iš tikrųjų su tom idėjom prieš 30 metų galėjo daug nuveikti ir labai tas skambėjo, bet šiuo metu... Dabar jau su šita vėliava sakot, ne kažką laimėsi. Tai šita vėliava ir žinot, jau... jeigu žmonės mato, kad tu vėliavą išsikėlė į vakarietišką, o tavo elgsena, ar ten slapokavimai ir sukčiavimai tokia rytietiška, tai tada toks taip, bet matot, taip, yra natūralus pavargimas, yra idėjų tam tikrų įsisėmimas ir tai, kas iš tikrųjų prieš tam tikrą laiką buvo labai tokia patraukli idėja šiuo metu, tai yra tam tikra banalybė ir žmonės net apie tai negalvoja kaip apie kažkokią problemą. Gerėja nuo tokių istorijų Lietuva, pasitikėjimas žmonių mąstančių, kad, vat, žinot, nepaisant to, kokiam tu lygi čia politiniam aukščiausiam ar įtakingiausiam, bet tau klausimai užduodami, tau, nežinau, čekučių kažkokios temos išlenda po kažkiek metų ir nėra neliečiamų, galbūt iš tikrųjų skaidrėjam, gerėja Lietuva nuo to, ar ne, ar nesivalom? Nu, čia reikėtų daugiau pagalvoti, jeigu kalbėt apie čekučių skandalą, tai taip, tai buvo 30 metų, visi buvo vieša paslaptis ir visiems buvo gerai. O šiuo metu jau prašau, prokuratūra, STT visi susiėmė ir kiek yra bylų iškelta. Tai matyti tie tam tikri standartai kažkokį tvirtėja, bet ir matot, šiaip ar taip Lietuva daro pažangą, irgi negali sakyti, kyla ir pragyvenimo lygis ir tos vyriausybės yra darbų. Ir nežinau, kodėl tik tai neišeina jų parodyti, neišeina pasakyti, kur mes einam, neišeina pasakyti kažkodėl, man nežinoma, kokios yra problemos ir ką sprendžiam. Nu, pavyzdžiui, buvo ministrai du pakeisti. Ar mes išgirdom, kodėl sveikatos apsaugos ministras pakeistas, kokia yra padėtis sveikatos apsaugos sistemoje ir ką dar per 2-3 mėnesius pavesta yra naujam ministrų padaryti, taigi labai įdomu. Kiekvieną mes trešdalį eterio ir energijos, ponės Spurga, išvaistom diskusijoms, kas bus komisaru Europos. Nu, tai va, tai tokiems, ir aš noriu pasakyti, kad nepaisant šitos, nu, tokios stabilios šiaip ar tai padėties ir to, kad vyriausybė tikrai įveikė daug iššūkių, prieš šitos rinkimus kažkokia bloga nuojauta kaip niekad anksčiau. Mhm, tai jums ta bloga nuojauta dėl to, kad tas užsakymas jėgos tokios populizmo, jisai gali labai sustiprėti Lietuvoje.
Ir įdomiausia, kad tos politinės partijos, na, politinių partijų prigimtis yra tokia, kad jos siekia valdžios, jos veržiasi, jos energingos, jos nori galbūt įtikti tiems rinkėjams, kartais net jau per daug nori įtikti. Šiuo metu aš matau tokį pasyvumą, visišką nihilizmą ir be abejo, tuštumo, gamta nemėgsta tuštumos. Kažkas tai tą vietą užims ir aš tikrai nemanau, kad čia yra pozityvus dalykas. Vytautai, terpkim, Vytautai, jūs eteryje, kokias jūsų mintys stebint visus tos netylančius skandalų trimetus? Mintys tokios, kad Lietuvoje katastrofiškai mažėja dorų žmonių, tautinių vyrų, moterų, vyksta Lietuvoje baisus nukvailėjimas. Aš pažįstu asmeniškai tuos marijampoliečius, kurie čia papuolė su tais orderukais. Čekistai. Čekiais, suprantate. Aš norėčiau, kad jūs pakalbėtute apie tuos lietuvius, kurie 1918 metais kūrė Lietuvą. Mes visi puikiai žinom, kad Antanas Smetona 14 metų valdė Lietuvą, ten jis buvo prezidentas ir jis sukūrė švietimo sistemą, o dabar mes tą švietimo sistemą naikinam. Marijampolėje didžiulis trūkumas mokytojų, o kurie turi mokytojų diplomų, juos, suprantate, nenori jais pasinaudoti. 18-19 metais Marijampolėje buvo rėžtas didžiulis sklypas apie 15-20 hektarų žemės ir buvo suprojektuota seminarija mokytojų. Prie to seminarijos buvo mokykla Petro Armino. Supratom. Vytautai, ačiū Jums už skambutį. Vytautas iš Marijampolės, šnektiliam su juo, žiūriu į laikrodį, laikas naujausiom žiniom, tuo tarpu visas tas istorijas, kurios šiandien kaitina Seimą, neįlinant sesijon susirinkusi, aptarėme ir kokios čia tendencijos, ne tik tai, žinot, įvykiais, bet gerai Saulius Spurga sako, reikia matyti tendencijas, mąstyti procesų lygmenį, ne vien žiūrėti kažkokį atskirą epizodą. Saulius Spurga yra Mykolo Romerio universiteto politologas ir taip pat Kęstutis Gečas, Inc. Agency komunikacijos agentūros partneris, komunikacijos ekspertas. Ačiū Jums už Jūsų laiką, kad skyrėte į mūsų klausytojams, o mes tuo tarpu grįšim prie gyvačių įkandimo, apie kurį kalbėsim po naujausių žinių. Dienos klausimas.